Sveiki, noriu dabar Jums parodyti nuotrauką ir to pačiu video pristatau, kur yra padaryta diagnostika žmogaus, kuris atėjo tiesiog pasižiūrėti, kaip atrodo į aurą. Ten yra atspausdami trys lapai, viename iš jų auros yra energetiniai centrai ir parodyti, kaip jie įsidėsti, ar jie būna vienoje šyje, jeigu pas žmogų ne viskas gerai susveikata, centrai šiek tiek įsinešia į šalis. Šiuo atveju, matote, buvo daryta nuotrauka prieš palaikant pusrutulį, kurį aš rodžiau praeitame filme. Tai centrai yra 7, 6, 5, 4 ir 2 yra įsinešę, visiškai 3 ir 1 yra vietoje. Dabar žiūrėkite, kaip pasikeičia vaizdas, kada palaikė apie 15 minučių nuotrauką. Žiūrėkite. Grįžta 2 į vietą, 4 ir pakeičia šiek tiek 6 ir 5. Pasikeičia jų vietos. Jeigu įdomu, dar pasižiūrėkite, kaip keičiasi. Atkreipkite kiekvieną vietą pagal šitą liniją. Pagal gretimą liniją. Dar kartą žiūrėkite. Atsistoja visiškai 4 į vietą, atsistato ir beveik atsistoja 2. Mėlynas šiek tiek likti nutolsa, o priartėja 6 daugiau į galvą. Maždaug po savaitės šitas žmogus parašė atsiliepimą, kad sveikata pagerėjo, atsistatė, jaučiasi ramiau, nors aplinkoje ten yra žmonės, kurie traukia iš energiją stipriai. Pagyvenęs žmogus, ligonis traukia energiją. Tai toks greitas energijos atstatymas, be jokių papildomų kvepavimo pratimų, be jokių medikamentų, tiesiog tik tai palaikius pirmasis 10 ar 15 minučių. Faktiškai galima sakyti, galiu užtikrinti, kad tas pats vaizdas būtų ir po 5 minučių, bet tiesiog užtikrintumo dėlį laikėm 20 minučių. Ir tai veikia visi organito mano gaminami dalykai, jų poveikis yra užfiksuotas kompiuterėje ir dėl auros diagnostikos galima kreiptis pas Artūrą Dapkevičių, jo puslapis yra biolaukas.lt ir tai rasti tenai telefoną, galite sukontaktuoti ir jums išmatuos jūsų lauką, parodys, kaip pas jums atrodo viskas. O jeigu norėsite įsigyti organito generatorių arba pusrutulį, reikės jums kreiptis į Facebook'e esančią paskyrą Lietuviškas organitas arba parašyti tiesiog SMS žinutę 860-276-030 ir matysite pasikeitimus iš karto. Tiek apie poveikį organito žmogaus organizmai ir ačiū, kad žiūrite, su jumis buvo Robertas Mickevičius.